Labas vakaras. Graži diena. Viskas kaip ir normaliai. Mažiukas miega, kamera blūrė. Nesprantu dėl ko. 60 fps vakar mes epizodą filmavau. Šitą filmuoju šiam fps. Viskas kaip ir normaliai. Ta prasme, žiauriai gražiai viską žiūrisi, tikrai taip gražiai. Bet tas blūras belė koks yra, nesprantu dėl ko. Tėvai grįžta iš parduotuvės jau. Prie pat viskas gerai. Čia blūras belė koks. Nesuvokiu šito dalyko, kodėl taip yra. Nesprantu būtent dėl ko. Na bet nieko. Pradedam draugai savo dienos epizodą, vartuojam jį ir bandome kažką nuveikti. Todėl, sako, viskas važiuojame į kaimą, tai va, važiuojame į kaimą, atvežėme ten laidų, kad matyti ten sutvarkyti visą elektrą panašiai. Žodžiu, tvarkingai darome, viską tvarkame kaime, tai yra gerai, žinoma, mes nesame elektrikai, todėl tiesiog atvežam visus įrankius ir atvažiuos elektrikai ir sutvarkys viską. O mes dabar va, tiesiog taip pabūname kaime, einame su mačiute ir panašiai. Žiūrime, kaip atrodo mūsų balytė, o ne atrodo tikrai visai neblogai. Aš jau laukiu, kada mes ten lieptą pasistatysim, kad galėtume tiesiog šokinėti ir kažkas tokio bus tikrai aфиgenai. Šiemet ką galėsim sugalvoti tik tai, kai bus ledas. Tai išsivalyti beveik visą trasą šitą. Čia žinėti ar kažkas tokio, nes tikrai būtų visai neblogai. Ten įsibėgė taip žiūrėjau. Traktoriukas stovi, stovi. Didelė voninė ir traktoriukas gražus mūsų. Lietus lyja belė taip. Valtis guli irgi čia. Tam norėjau su Simu šiandien atvaryti kaimą, bet Simas ta prasme išvažiavo į Panevėžį ten laidotuvės ar kas šiandien ten žodžiu buvo, tai negalėjo. Tai automatiškai su Simu nieko neišdegė. Būtume kokią Honda užsikūrę, be Mazda netgi. Wow! Koks gražus Rainės vaikiukas. Kada užme, pukuotas rainiukas. Foksas, va. Turėtų pagal idėją rainiukas irgi. Dar vienas tupi katiniukas ir mėlynas. Aš prie jo neprieisiu niekaip čiūdžiu. Bet irgi gražus. Ajajaj. Tikriausiai negerai, kai aš jam taip šviečiu, bet kitaip jie nematot. Everything is cool. And be mad. Be blikstės mažiau bijosi gal. Tai žinau, kad aš prie tais neprieisiu. Fuck, nebėg. Ar bandau padaryti taip, kad jis žaisų su manim. Kai mes į priešinį. Neįdomu. Pirštinė, neįdomu, įdomu pirštinė, įdomu pirštinė, dabar tai baaa, gražus katiniukas. Jei norite tokio katiniuką, sakykit, gal beiškai per didelis, bet šitiek, gražus, tikrai gražus. Bet šitą susgundę pirštinę, susgundę. Neprieiš niekaip. A tas irgi gražus. Tame gražus visi. Sėdi. Juodas. Pukuotas. Bet o tas va geras, va tupi tenai galvą iškišęs. Nesprantu, kaip tokie bailus. Nu ateikit, nu. Negim gaila. Juodas stebi galvą iškišęs, ką aš čia darau su pirštinė. Šiandien, manyčiau, padarysime tokį epizodą, kad mes vaikštume, filmuojame, ką galime ir tiesiog kalbame su jumis. Tiesiog noriu su jumis taip kažką pakalbėti ir nežinau, bandyti kažkaip tai pralinksmintis ar praskaidinti jums dienas, nes dar tikrai pastarosiomis dienomis nebuvo tos šilmos jums, manyčiau, ar kažkas tokio iš manęs ir tikrai nebuvo taip, kad labai aš jums pakelčiau tos nuotaikos, todėl tiesiog, manau, šiandien pakalbėkime gražiai, pabūkime kartu ir pamokime, ką galime. Tai, manau, geriausias sprendimas bus šiandien. Ir taip, daugam tokie dalykai nepatinka, bet yra kaip yra, ne? Neprieisite, ne? Šiandien šiam FPS, fuck. Foksavo mane įdomu, ar ne? O, ryžas. Irgi gražus katiniukas. Aš šiaip klausimas jums, kaip geriau, kai aš filmuoju 4K reiškia, ar kai filmuoju Full HD 60 FPS ir kaip biški blūras būna. Man įdomi jūsų nuomonė, tai va. Naujinam viską, ten visokios programos ir panašiai. Paprašė atnaujinti, nes jis irgi mėgsta prie išmaniųjų technologijų pabūti ir tiesiog paspręsti visokius pixvordus ir panašiai. Viskai sprendusi, dažniausiai visą laiką prašo, kad dar atsiųsčiau visokių užduočių viską, todėl net nežinau, kokius dar žaidimus joms įmanoma siūsti, kad lietuvių kalba būtų, pavyzdžiui, tai žinote, yra ką veikti. Bandysime žiūrėti, ar šitas lietuviškas ar ne. Kaip aplamai, jo, pixvordai buvo geriausias, kuris tik tai buvo. Tada dar kitas pixvordas buvo, bet daugiau neįsivaizduoju, jei žinote, kokių gerų žaidimų, kad va, Pietžodžius ar kažkas tokio lietuvių kalba. Rašykite prašymą, tikrai man būtų nuostabu, tada aš jums įrašyčiau ir jos galėtų žaisti. Paleisime dar vieną žaidimą, pabažiūrėsim, ar jis veiks ar ne. Kas čia vyksta, lagas, kur čia pusės man paleis. Kas čia? Žiūrėk, atvirkščiai paleidai. Kas čia yra jam? Nehrauna biškiai. O, loading. Wow. Nu, kalbas kokias yra. Lietuvių kalba. Yes, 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 yes. Žinau vieną žaidimą. Dabar vėl kokias porą savaičių bus ramu. Good, good. Real good. Pažiūrėkite. Pušė. Paliko tik va tokias pabombeškį. 60 žudės beliko ir viskas. Simu, kada kokį eksperimentą padarysim, pabandysim iš kažkokių 60 mėnetų uždegti vienu momentu. Tokiu prietaisu, kurį jis turi. Bet tai bus kada nors taip reikės varyti, kad galiu nusipirkti daugiau. Tokių įvairių bombeškių, kad turėtume. Nes visgi yra tokia viena idėja ir panašiai, kuri yra susijusi su bombeškiam, todėl ties to reikės biški padirbti. Čia buvo 50%, atsiunčiau vieną žaidimą, liko 3%. Smagu. Dabar uždėjau krautis ir tokių būna. Woo-hoo-hoo!
Reikia tolėtinio pasiimti. Ir tada dar reikia pasiimti feirio. Šia labai apsimoka. 4900. Man reikia šitą. Bet man kam toks didelį. Turėsiu paskui kur dėti. Koks geriausias lemon gal geras bus. Gerai, tiks toksai manyčiau. Tėvai sako, jums lėtinį už 2 eurus pavyzdžiui. Tipo 3 sluoksnių už tokio dydžio. Čia pasižiūriu, euras kem 4. Šitą pasiimu ir viso, ką man makė didelius pinigus už tą lėtinį. Pasirosimis dienomis tikrai daug galvoju. Tikrai daug. Bet labai nesivelsime. Šiandien manyčiau rytoj, ir tokia kiekvieną pirmadienį pakalbėsime biškių daugiau apie mus tokius dalykus ir panašiai, nes pirmadienis tokia diena, kai nuo savaitės pradžia ir mes tiek norime įsikalbėti ir panašiai, todėl pirmadienis laiką bus maždaug taip kol kas. Ilgą laiką daug galvoju, šiandien vakar visomis dienomis tikrai daug galvoju apie viską, tai nėra gerai, tikrai nėra. Bet vis tiek kažkaip bandai prasilaužti, bandai prasimušti, bet taip bus rytoj manyčiau ir panašiai. Taip, mes pirkame visko ir panašiai. Vienas toks nutikimas buvo, tai toksai, kad gerai mama taip sako, Aivarai. Kodėl štai ten tos merginos dvijuokės, ta prasme žiūrėdamas tai labai šypsos ir panašiai. Aš toks sakau, ką žinot, sakau, tikriausiai gal video yra matę ar kažkas tokio, arba taip žmonės tiek juokėsi. Mano tokia manyte, Tina. Sakau, a, koks skirtumas, sakau, neimk galvą ir tiek, tai toks įdomus faktas buvo tas, kad mano mama kažko tai labai pasimetė, kad mane žmonės atpažino arba iš manęs juokėsi. A, tai ar gerai ir blogai, tai nežinau, bet tiesiog tokią istoriją pasidalinau su jumis ir tiek, nežinau, čia jinai šis tiko šiai mūsų temai, bet šis atvirai aš pasimetęs. Tiksime rytoj, su kitu epizodu, su kitais nuotykiais, prenumeruokit, siekit savo svajonę, pagaukite gyvenime, kodėl jūs darote tai, ką darote ir... Kodėl nedarote to, ko nedarote? Tiesiog atsakykite savo tą klausimą ir pamirškite truputėlį tą muziką, atidėkite viską į šalį, tiesiog paskirkite nors 10 minučių savoms mintims ir pagalvokite apie įvairius dalykus, nes kartais reikia, manyčiau. Nors nežinau, ką man jums susakinėti, ne. Padarėme viską, ką norėjome, pakalbėjome šiek tiek su jumis, pabuvome kaime, įvyko daug įvairių nutikimų, apie kurias tiek negali kalbėti, epizodas ar kažkas tokio, nes tai yra draudžiama. Kaip ir daug kas draudžiama iš tikrųjų mūsų šalyje daryti. Todėl daug kas... Nekalbamgi, sakiau rytoj. Iki draugai. Yeah! Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Turėjom dar vieną dieną. Dar vieną trumpą epizodą. Dar vieną neįdomą epizodą. Ir man netgi gėda iš tikrųjų biščiukai žiūrėti, kad aš negaliu nieko gero sukurti to, ką sukuria visi kiti. Ir labai daug įvairių minčiųčių atsiras iš jūsų, kad jį tipo krizė, nemoka kurti, įsisėmė ar kažkas tokio. Bet tai nėra tai. Tikrai nėra. Jei atvirai, idėjų yra daug. Bet. Žodžiu, vadinkit kaip norit, tai aš žinau kaip yra ir tiek, kad netrukai. Vis tiek aš myliu visus ir jūs esate šauniausi ir epizodai tikrai bus ilgą laiką.